Emocijos super. Aišku, dabar esam pavargę, visą naktį skridom, keliavom. Dabar va pasiekėm tikslą, Vilniuje esam. Emocijos tiesiog super. Laimėjom. Į Lietuvą atvešim Manchester United atvažiuos. Tikiuos, susirinks visas stadionas. Ir reikės jau tenais viską rodyti, ką mokam. Oi, tai emocijos fantastinės. Pirmą kartą turbūt gyvenime tokioje euforijoje buvau. Rungtynės, visi suprantame, buvo didelės svarbos. Pirmą kartą išėjom į kitą etapą. Ir tikrai devintam dangui buvom visi. Atlikom analizę, turėjom porą treniruočių, tai su gynėjais šiek tiek ryšio, turėjom ryšio, susibendravom šiek tiek. Ir jie tikrai atliko darbą pasakiškai antros rungtynės. Treneriai šiaip akcentavo, sakė, kad mes neturim nusileisti, neturim, sakykim, autobusą statyti, o turim įmušti įvartį pirmi, kad biški nusiramint, kad duoti jiem pajausti, kam čia reikalinga ta pergalė. Kad 4-0 nesitikėjau, čia reikia duoklę atiduoti Patrikui su Jansonu. Galvojau, 1-2-0 bus, bet kad bus sunkios rungtynės, tai to tikėjaus. Pirmas kelnys tikrai buvo psichologiškai labai sunkus. Tie du įvarčiai viską pakeitė, psichologiškai iš viso numušė, tai antrą kelnį išėjau su šiek tiek ramesnė galva. Man asmeniškai sekės kaip ir neblogai, įmušiau du įvarčius. Tai pirmą įvartį atsimenu, Vakaris Berenta gavo kamuolį ir jų krašto gynėjas buvo labai pakilęs. Ir man į tarpą iki šio aš nubėgau, prasimečiau vartininką ir tuščius įmušiau. O antrą, tai Šetkus įmetė už galvų gynėjam, irgi nubėgau ir vienas prieš vieną prieš vartininką. Ir čia jau mano toks darbas, kad mušti įvarčius. Taip va ir du įmušiau. Treneris nusprendė, kad aš žaisiu, kaip sakykim, krašte, o Vakaris Berenta žaidė polėjų. Tai gal kažkiek čia davė, nežinau, čia jau trenerio darbas irgi, kad pakeitė mūsų pozicijom. Tai labai faina, kad pagaliau kažkas atvažiuos į Lietuvą iš tokių grandų klubų. Kiekvienam žmogui, vaikui, paaugliui žaidžiančiam futbolą yra smagu sužaisti tokią komandą. Nu ir ką, reiks parodyti, ką mokam. Jūs galite savim didžiuotis. Tai dėl šito jūs šitiek metų važiavote treniruotas, žaidė rungtynės, gydė traumas. Va dėl šito jausmo. Dėl šitos vilties ir dėl šitos svajonės. Bravo, malacy, malacy. Prijatno, очень prijatno, što вот такие результаты. Для вас это в первую очередь. Для вас. Это Лига чемпионов. Tai va, viską jūs galit, nesustok. Mes jums didžiuojame. Dabar ilsėtis. Bravo, Žalgiris!